Prieš pradedant naujus metus atsiminiau vieną organizacinio psichologo Adamo Granto rašytą straipsnį apie 11 įpročių, kuriuos savo kasdienybėje taiko ypač sėkmingi žmonės. Ir ne tie, kurie tiesiog gimė po laimingą žvaigždę, o tie, kurie patys susikūrė savo sėkmę. Tai jeigu nori pradėti naujus metus naujai, ar gal tiesiog pradėti naujai savaitę su naujais įpročiais, šiame video per 10 minučių parodysiu 11 kasdienių praktikų ir įpročių, kuriuos psichologo Adamo Granto teigimu taiko visi sėkmingi ir daugiau pasiekę žmonės. Tai įsipatogink, spragtelk like mygtuką, žiūrėk video iki galo ir pasidalink, kuriuo įpročiu pradėsi naudotis tu komentaruose. Pirmas dalykas, ką daro sėkmingi ir daugiau pasiekę žmonės, jie ieško diskomforto. Manau, būsi ne kartą girdėjęs ar girdėjusi pasakymą, ar netgi patarimą, išeik iš savo komforto zonos. Tai jie taip ir daro. Komforto zonoje neišmoks ir nenuveiksi naujų dalykų. Naujų dalykų mokymasis ir darymas visada būna nepatogus, ypač pirmais kartais. Tas pats, kai susiduri su kokia nauja problema gyvenime ar atsiduri naujoje situacijoje, nejaukiai jautiesi ar jaudinesi tik dėl to, kad nežinai, kaip elgtis, ir tai būna visada pirmais kartais. Nebent reguliariai statai save į neįprastą, diskomfortą keliančią situaciją. Supaprastintai sakant, repetuoji tam, kad galėtum nejaukumą kylantį dėl neįprastų situacijų paversti į smalsumą. Antra, sėkmingi žmonės leidžia savo klysti. Tik su viena labai svarbia sąlyga – suklydus įsivertinti, kodėl buvo padaryta klaida ir kaip jos išvengti ateityje. Tos pačios klaidos kartojimas nesiskaito, nes daryti tą patį ir tikėtis kitokio rezultato turbūt ne kartą girdėjai, ką tai gali indikuoti. Saddam Hussein, they should call him so damn insane. Tai kuo daugiau kartų suklydai skirtingose situacijose, tuo daugiau išmokai. Jeigu nesuklydai nei karto, tikėtina, nieko ir neišmokai ir nieko ir dažnu atveju nenuveikiai. Trečias įprotis – neklausti ar net nesiekti gauti kitų nuomonės ar atgalinio ryšio, o prašyti patarimų. Kai prašai kitų nuomonės, tai tegali būti tiesiog teigiamas ar neigiamas įvertinimas to, ką jau padarei. Aišku, daug kas prašo įvertinimo, tikėdamasi teigiamo įvertinimo, tai pripažinimo ir panašiai, kad tik surinkti daugiau laikų. Tikslingiau prašyti patarimų, ką ir kaip galima būtų padaryti geriau kitą kartą, atliekant tą patį darbą ar užduotį. O žmonės mėgsta patarti esant progai. Ketvirtas įprotis šiek tiek siejasi su trečiu, tai atsirinkti tinkamus informacijos šaltinis ir žinoti, kieno nuomonės klausyti ir kieno ne. Dažniausiai labiausiai klausoma yra tų, kurie tiesiog garsiai rėkia, nors garsiai rėkiantis rėks bet ką, tik tam, kad gaut daugiau dėmesio. Tai labai svarbu atsirinkti, kieno nuomonės klausysi, o ką tiesiog galima ignoruoti. Man atrodo, įtakos gale knygoje buvo pavyzdys, kaip medicinos slaugytoja pacientui su kažkokia tai akies problema į išangę sulašino akių lašų, nes daktaras, turintis didesnį autoritetą prieš slaugytoją, taip per klaidą parašė nurodymę. Penktas įprotis – perfekcionizmas. Sakykime, yra trys lygiai, kaip tu gali atlikti darbus. Taip, belenkaip, taip, kaip jie turi būti atlikti ir tobulai. Taip, kaip tu darai beleką, tu tikėtina darysi viską. Šiais žodžiais vadovaujasi visi daugiau pasiekę žmonės. Visi darbai ir užduotis turi būti atlikti taip, kaip jie turi būti atlikti geriausiai įmanomai, bet tai nereiškia, kad visi darbai visada turi būti atlikti tobulai. Taip tiesiog nebus. Perfekcionistai, kurie užsiciklina ant tobulumo, nuveikia kur kas mažiau nei tiesiog darantys dalykus. Tau tikrai nereikia būti tobulu ar tobula visose srityse. Tobulybės turbūt ir nepasieksi, bet tik jo siekiant pasieksi išskirtinius rezultatus. Šeštas gan įdomus, tai sėkmingi žmonės patys vertina savo sėkmę ir neleidžia jos vertinti kitiems, nes jie patys geriausiai žino ir supranta, ką ir kodėl jie daro, ir kitų nuomonėj jų reikaluose tiesiog nėra vietos. Jie geriau nuvils kažką kitą turinti savo tvirtą nuomonę ar poziciją, negu nuvils patys save. Septintas sėkmingų žmonių įprotis yra rutina. Kiek kartų girdėjai pasibėdavojimą ištrūkti iš rutinos? Tai sėkmingi žmonės rutino, o tiksliau nusistatymą į rutiniškai atliekamus darbus paverčia džiuginančią, gal net žaismingą formą, kai kiekvieną kartą atliekant tuos pačius darbus ar užduotis, jie varžosi patys su savim siekdami juos atlikti geriau, nei padarė
juos vakar ar tiesiog praeitą kartą. Ir įsivaizduok, kaip gali pagerėti tavo įgūdžiai ir kompetencijos, jeigu atliekant tą patį darbą, jį atliktum bent 1% geriau kiekvieną kartą. Aštuntas – baimė pradėti iš naujo. Šis įprotis kažkiek siejasi su antru įpročiu, tai leisti sau klysti. Labai daug kas meta naujus projektus, veiklas ir panašiai, kai jiems kažkas vieną kartą nesigavo, vietoj to, kad pradėti iš naujo, nes supykti ir mesti viską yra lengviau, nei pripažinti, kad nepavyko, nes jei pripažinsi, kad nepavyko, tai visi jų pradės vadinti nevykeliu. Tai taip nebus, 99% žmonių išties bus net neįdomu, kas tau pavyko ar ne. Jie visi turi savo rūpesčius ir gyvenimus. Tai sėkmingi žmonės atsidūrę akligatvyje, gan lengvai pripažins, kad nepaėjo ir pradės iš naujo. Bet jie ir pradeda iš naujo, o ne tiesiog lieka ten, kur ir buvo. Devintas, sėkmingi žmonės yra lankstus ir vertina dalykus skirtingais požiūrio kampais. Kiekvienas turime atitinkamas nuostatas, nuomonės ir pozicijas, kurios daro įtaką tam, kaip vertiname dalykus. Bet jeigu tu gali įsivaizduoti, ką apie konkrečią situaciją pagalvotų kitas žmogus, turintis kitokią pasaulėžiūrą nei tu, tai reiškia, tu gebi įvertinti situaciją kitokių požiūrio kampu. Sveikinu. Ir tai yra lavinamas įgūdis ir labai praplečiantis dalykų supratimą. Dešimtas – leisti laiką su tinkamais žmonėmis ir iš jų mokytis. Čia stereotipiškai tas pats pasakymas, kurį turbūt girdėjai iš tėvų, su kuo sutapsi, tuo ir tapsi ar patapsi. Jeigu bendrausi su žmonėmis, kurie turi tai, ar yra pasiekę tai, ką nori turėti tu, ar yra pasiekę tai, ką nori pasiekti tu, yra žymiai didesnė tikimybė, kad tu sužinosi, ką daryti ir ko nedaryti, siekiant to paties, bendraujant su tai pasiekusiais ir tuos pasidalykus turinčiais žmonėmis. 11. Įprotis – vertinti, matuoti savo progresą ir analizuoti savo veiksmus, ne tik tuomet, kai kažkas nepavyksta, bet analizuoti savo veiksmus ir pasirinkimus reguliariai. Nes yra labai lengva nepastebėti gerų dalykų, kuriuos darai ir kuriuos tiesiog nustoji daryti. Dažniausiai net nesuvokiant, kad nustoji daryti tai, ką sugebi daryti išskirtinai ar geriau už kitus. Tai vertinti, analizuoti savo veiksmus reikia ne tik tada, kai nesiseka, bet ir tuomet, kai sekasi. Tai čia 11 įpročių ir praktikų, kurias savo kasdieniuose gyvenimuose taiko nesėkmingi gimę po laimingą žvaigždę žmonės, o savo sėkmę savo rankomis sukūrę žmonės. O jeigu nori būti kiek sėkmingesnis ar sėkmingesnė, kalbant apie pinigų valdymą ir investavimą, spustelk subscribe mygtuką ir ant varpelio ir būsi tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį apie investavimą ir investavimo idėjas. Lengvos pradžios su naujais metais ir pasimatome kitame video.